Jo, bus virvė, yra karabinas per vidurį, iš vienos pusės 15-20 metrų ir iš kitos pusės. Viena dalis prisikabins prie šuns, šuo sėdi čia, virvės galas tenai, likęs galas čia. Šuniui komanda pirmin ir anoj pusė esantis žmogus temps tiesiog šunį į vandenį ir koreguos, kad šuo plauktų tiesiai. Nuplaukęs šuo į aną pusę, šeimininkas duoda komandą sėdėti, jeigu nesėdi, anas žmogus šunį pasodina. Šeimininkas pagiria ir sako komanda atgal. Šuo plaukia pas šeimininką, jeigu plaukia kreivai, šeimininkas pats pakoreguoja, kad tiesiai. Pas mane greta ir šuo paskatinamas. Gerai išmoksta, kad plaukti tiesiai, nes taip šuo plaukia tiesiai ir žiūri, kur krantas, kur nusukti. O žalčiai. Tai vat padarysim tą variantą vėliau. Uždėjau antsnukį, kad jeigu geresnis šuo, tai galima antsnukį, bet taip šitam uždeda. Ką, pasiruošę? Įrodai ranką, Artūrai. Turi rodyti ranką. Taip, ženklas. Pirmyn. Tempkit. Temp. Pirmyn. Vynioji, pavadį, vynioji. Bet dėl to reikia būtinai per lėtai darei. Turi būti susipainiojo, dabar iš naujo. Trauk, krantai. Pirmyn. Gulėt. Jo, atpin dabar reikia. Nors gal gerai, Artūrai. Gerai, šitą pusę gerai bus. Jis dabar leidžia sutraukti. Ten labai užtikrinęs jisai. Atgal. Matai, reikia greitai. Sėdėt. Nes svarbiausia technikų nespėja ištempti, tada jisai papačią palenda. Gerai? Septintas, bet gal kokį. Nežinau, 7 ir kokį. Kodėl? 10. Bet tai per daug. Nukristų tas, turi būti temptas. Man nereikia, svarbu, kad jisai temptų. Pirmyn. Trauk. Ai, gerai. Pirmyn. Alio. Sėdėt. Pasodink jį. Dabar apsukti reikia ten. Ten užsipinę pasisukti. Gali niekas garsiau paleisti. Girdisi per vandenį puikiausiai. Kaip ir čia, taip ir man. Ką jūs netriukšmaukite? Tai dabar paimk mano kompą tada ir paimk projektorių. Jūs nekartuojate, jūs mekraniškai pasodina, tik tai nereikia man sakyti jums. Tą paleist. Atgal!